Jo, kai buvo prisidengęs traukinį. O. Ir Antonu buvo. Pala, plaram. Gėdis baltas, tikrai matys. Na. Dėl to, kad būtų šiurkliu, bet ne tokiu.
Wo? Wo? Вата в раз. Варя мен да кажи вот смета. Nieko nedaryt. Jinai su tas miestem jos vaikė. Jau prasidėt. Nieko nesakė. Jos kaip duolė pasitikė. Aš prisidėjau su vieną ranką. O, ne, ten saugus posūkis. Čia man daug. Jėda, vairuo. Jau galit pasibūti savo techniką. O. O. Gerai, judam. Vat.
Šventą nevaryk svarbu. Jeigu ne, aš jau sėdėtume. Būtent. Pala. Dabar išsitraukti. Tuo toliau varyk. Vsio. Man pasirodė, kad ten jau buvo išvažiavimas. Koks tas šūkis? Vilkas? Vilko meška. Loška blapa ta meška. Meška lovkis. Rodė kėdą gal. O per kūną. Irkis jau beveik. O Jėzau. O. Lindo. Tai didelė žuvis pasimė. Žydras dangus, žodžiu. Žodžiu, viskas gerai. Eisi, man. Prokim, ailėkim. Čia kabin. Kuriame? Aš jaučiu.